Esu Andrius Beržinis, laisvalaikiu stengiuosi tapti draugų, galbūt vyresniojų brolių, vaikams augantiems vaikų globos namuose. Laisvalaikiu man pačiam patinka kelionės, ypač kelionės į kalnus. Pirmą kartą nuvažiavau prieš 10 metų, turėjau kelionę į Tadžikistaną. Toje kelionėje kaip ir pažinau labiau save, atsirado toksai pojūtis į save, su savim būti. Va, tai ir bendraudamas su vaikais, augančiais vaikų namuose, aš senai gyvildendavau tą viltį ir mintį pasiimti ir juos į kalnus pakeliauti, tai vat kaip ir šiais metais mums pavyko suorganizuoti savo draugams iš Kauno globos vaikų namų kelionį į Slovakijos kalnus. Na, mes ten turėjom pakankamai gerą laiką. Su vaikais pradėjau bendrauti prieš 5 metus. Buvo tokia organizuojama, man atrodo ir dabar dar jinai organizuojama, yra kalėdinių atvirukų piešimų akcija. Aš toje akcijoje dalyvau kaip savanoris. Nuvažiavau į vaikų namus Kaune ir mes ten su vaikais piešėme atvirukus. Jie rašė kitoje pusėje savo svajonę, vardą, pavardę ir įmonės ar kas pirkdavo tos atvirukus, jie matydavo vaiko duomenis ir galėdavo išpildyti jo svajonę. Atvažiavęs ten vieną kartą, aš taip labai šiltai mes subendravom su tais vaikais ir man neišėjo atvažiuoti tik vieną kartą ir daugiau nevažiuoti, nes iš karto užpuolė klausimai dėdė, kada vėl atvažiuosit, o vaikams meluoti negali. Negali sakyti, kad neatvažiuosiu ir negali sakyti, kad atvažiuosiu, bet neatvažiuosiu. Tai va, taip gavos, kad, sakykime, jau 5 metai, va, taip ir mes ir bendravom. Tai vaikų brandolys yra tas pats, apie 5-10 vaikų, kurie mes labiausiai susibendravom. Tai mes iki šiol taip ir bendravom. Patinka džiaugtis gyvenimu, patinka daryti gerą, nes kai tu darai gerą, geras grįžta su tavim. O mano toks moto yra audentes deus ipsis juvači Virgilijaus. Sėkmė lydi drąsiuosius, visada, aš ir vaikams sakau, visada turėkit savo svajonių, drąsiai ženkit ir tikėkit savim, drąsiai ženkit į gyvenimą. Tai va, toksai mano pozityvumo moto, kad būk drąsus ir tikėk savim.